Thank you very much for coming. And my name is Shigeda, Ambassador of Japan to Lithuania. And honored to see you today. You have brilliant cultures, tradition. Japan has also tradition, culture. We learn from each other. Mums pavyko susitikti su tokiais aukštais garbingais svečiais. Gerbiamas jie, norėčiau pakviesti tarti žodį. Я благодарна за это приглашение и что я могу своими глазами увидеть одну из красивейших церемоний, один из красивейших ритуалов японской культуры. Мое знакомство с японской культурой в детстве началось со стихов Сейсё Нагоми. И как она говорила, что удивительно красиво, цветущая вишня под снегом. Так для меня Япония всегда ассоциируется с цветущей сакурой, которая чуть осыпана снегом. Мы сталкивались много раз, но все равно мы очень мало знаем о Японии, бесконечно мало. Я знаю только, что это страна удивительной культуры, что это страна высочайших технологий и древних ритуалов и традиций. И это глубоко интересно, это бесконечно интересно. Япония далеко-далеко на востоке, Литва далеко-далеко на западе. Огромное расстояние. Литва, Япония. Mūsų gerbiamas profesorius Adas Jakubauskas. Savo ruožtu aš norėčiau pasakyti, padėkoti iš tiesų, kad yra galimybė apsilankyti Japonijos ambasadai. Mūsų Japonija ir japonų tauta sieja ypatingi ryšiai, kadangi mes, totoriai ir japonai, esame kilę iš tos pačios vietos, iš Altajaus. Aš labai viliuosi, kad mes galėsime parodyti jums, kaip mūsų bendruomenė gyvena, apsilankyti pas mus kaip garbės svečias. Gerbiamas ambasadoriau, pirmiausiai labai man didelė garbė su jumis šiandien susitikti ir susipažinti. Jaučiu didelę pagarbą jums ir džiaugiuosi, kad jūs organizuojate šitą susitikimą. Linkime jums kuo daugiau pamatyti grožio Lietuvoje ir galbūt kažkada aviaciją pasistengsime jums parodyti iš viršaus tą nuostabią Lietuvą. Labai džiaugiausi, kad jūs dominate Japonijos kultūrą ir stengiatės mokytis. リトアニアに来て5ヶ月です。20の町を回りました。訪ねました。Ambasadorius jau čia reziduoja 5 mėnesius ir per 5 mėnesius jau aplanko 20 miestų. Lietuvoje yra 60 savivaldybių. その60の町を全て訪ねます。 Ir stengiasi, kad aplankyti visas 60 savivaldybės. Na,これで20ね。Он